Į teismą buvęs Vytauto didžiojo universiteto dėstytojas Arnoldas Zdanevičius kreipėsi daugiau nei prieš metus. Jis teigia, kad nebuvo priimtas į darbą dėl savo lytinės orientacijos. Vyras siekia įsidarbinti dėstytojų Vilniaus kolegijoje. Pirmąją lytinio diskriminavimo bylą Lietuvoje teismas išsprendė, tačiau regis sprendimu nepatenkintos liks abi pusės. Zdanevičiaus kaltinimai aukštajai mokyklai teismui pasirodė ne visai pagrįsti. Tiesa, jis pripažino, kad dėstytojas diskriminuotas, tačiau ne dėl lytinės orientacijos, o dėl socialinės padėties. Bandydamas įsidarbinti, Zdanevičius buvo socialiai remtinas, laikinai nedirbo. Kolegija pasirinko mokymo įstaigoje jau kurį laiką dirbusią dėstytoją. Pripažino teismas dėl socialinės padėties pažeidimo, bet atmetė dėl seksualinės orientacijos. Na, man sunku dabar komentuoti, nes labai plačiai susipažinus su motyvais, bet aš manyčiau, kad vis dėlto šioje dalyje mes sprendimą skųsime, nes mes manome, kad pagrindas buvo ne tik socialinė padėtis, bet ir seksualinė arba lytinė orientacija. Zdanevičius sprendimo išklausyti neatvyko, tačiau anksčiau yra teigęs, kad per pokalbį su kolegijos komisija buvo išvadintas bedarbiu, iš jo šaipytasi. Jeigu jie mano knygas homofobijos tematiką paėmė su dviem pirštais ir žiūrėjo tai kaip į kažkokį, reiškia, vos ne per nosinę, per į tą knygą prisilies net bijo, tai kaip jie gali žiūrėti į tą mano mokslinį interesų sritį ir taip toliau, tai aišku, kad jiem, o aišku, kad kadangi čia nėra taip jau labai slapta, kad aš esu netradicinės orientacijos lytinės, tai aišku, ir jiem tas daugiausiai ir maišė. Vilniaus kolegija, nepriėmusi Zdanevičiaus į darbą, privalės jam sumokėti daugiau nei 30 tūkstančių litų kompensaciją. Taip pat surengti naują dėstytojų atrankos konkursą, kuriame galės dalyvauti ir Zdanevičius. Dar prieš teismui priimant sprendimą Vilniaus kolegijos direktorius yra sakęs, kad apie Zdanevičiaus lytinę orientaciją kolegijoje niekas nežinojo. Esą pirmą kartą apie dėstytoją visi išgirdo, kai šis vandeniu homoseksualų įtynėse apipylė į eiseną bandžiusi įsiveržti parlamentarą Petrą Gražulį. Jam senai reikėjo to padaryti, kad jį užsičiauptų ir nekeltų nesantaikos. Vilniaus kolegija ne vienintelė, kurią Zdanevičius apskundė teismui. Temidės sargai vis dar aiškinasi, ar teisėtai dėstytojas buvo atleistas iš Vytauto didžiojo universiteto Kaune. Zdanevičius tikina, kad buvo išmestas dėl savo lytinės orientacijos. Prašo priteisti 100 000 litų. Reporteris Karolis Vitkevičius, Vilnius.